sirgau ir vis dar sergu, bet jau į pabaigą. Todėl šiandieną susitinkame mcbegedis.lt serveryje. Ar girdėjai apie Enebo? Nu, tyšku, kad girdėjai. Enebo.com tai internetinė žaidimų parduotuvė, kurioje galite ne tik pirkti, bet ir parduoti savo nenaudojamus gaming dalykėlius. Taip pat Enebo kiekvieną savaitę yra jums paruošusi įvairiausius išpardavimus. Todėl būtinai pračekinam jų svetainę reguliariai, kad nepraleistumėte pačių geriausių dealų. Naudokite nuorodą, kurią rasite šio video aprašyme ir pirkite žaidimus pačia geriausia kaina. Ačiū Enebai, o dabar gero žiūrėjimo. Na, o šiandieną tikriausiai jau iš video pavadinimo supratote ir vėl bandysime patrolinti serverio žaidėjus. Serverio IP visada rasite video aprašyme, užsukit. Praeitą kartą čia žaidė bitė ir aš šiokį tokį dalyką išbandžiau ant jos. O gal ant Q-Camo? Dabar neatsimenu. Gali būt, kad ant Q-Camo išbandžiau. Nenoriu spoilinti, kas tai yra, bet tasai trolas šiek tiek gali pakenkti žaidėjų turtui, bet aš labai noriu jį pabandyti šiandien padaryti. Tik reikia rasti tinkamą žaidėją ir tinkamą plotą, kad neišgriautume daug turto, nes ten yra nesustabdomas prankas. Okei, tai nieko nelaukiam ir teleportuojamės pas pirmą random žaidėją, tai yra Kobra. Okei, Kobra čia su kažkuo kažką veikia. Ką mes galim padaryti Kobrai? Pirmiausia, tai aš norėsiu palikti jiem dovanų, tai paliksiu visiems daimančiukų. O dabar trolui, tai manau, būtų galima atspauninti gestą, tik aš bijau, kad čia neištaškytų visko, bet jau čia bus išjungti sprogimai, turėtų viskas būti gerai. Palaukit, kuris dingo. Iš čia kažkur. Aha. Nu gerai, aš pabandysiu čia atspauninti, pažiūrėsim, kas bus. Aš esu nematomas, tai manęs nemato, bet bum. O, nepaina, jie išjungia mobus. Kažką kitką reikia padaryti. Jeigu paleičiau daug va šitų akių, tarkim. Jos išskrenda keuri blokus, blembo. Tie atbėgo, na, greuna sieną. Okei, vienas išsineždino. Okei, lekiam pas kitą, nes šiandien labai eina ką padaryti. Okei, esam pas HPU 98. Aš dar biškį užkimęs, tai nepykit. Pats smagiausias prankas yra spawning gestą, bet jisai čia turi ką veikti dabar, matau. Tegul pirmas sukovoja su šitais. Golemos dar ateina. Žiūrėk. Matai va. O, vorą nukalė. Nice. Tas galvoja, what the fuck is going on? Ar jisai supranta, kad ten gestas atsirado ar nelabai? Atsargiai tave šaus. Šauna. Okei, okay, prasilenkė. Įstelino. Kuris įstelino, aš noriu valyti pas jį. Ai, jis į namus grįžo. Dingo vėl. Pagausiu šį, pagausiu. Dar vieną gestą. Ne, pabėgsi nuo gesto. Davai, užmuš gestą, gausiu dovanų. Kuris, jis pabėga tiesiog. Kodėl jis pabėga? Nori čia gesto? Imk čia gestą. Ir įsitelino. Lema dabar pasaulyje tiesiog trys gestai skraidai šiaip savo. Žodžiu, aš tiesiog jam paliksiu čia dovanėlę ir tegul jisai turisi. Varom toliau. Okei, okay, esam pas Labos LT. Čia labai siaura chatukė, žiauriai siaura. Gerai, mes jam, žinai, ką padarysim, paleisim muzikos. Piglinų dubstepą paleisiu. Okei, okay, žiūrėk, aš jam pum, pum. Tikiuosi su garsais žaidžia, tikiuosi su garsais. Nagi, girdi? Ar girdi? Ar girdi? Kuris dingo, what the fuck? Jis atsijungė? Ne, jis išsitelino. Prašau jom gestas dovanų. Jie nemato, jie visi be garsų žaidžia, aš nesuprantu. Okei, okay, imkit dar vieną gestą. Nagi, pamatykit, kad gestas yra. Išimė gestą, nice, labai greitai. Paleisiu šitiem dubstepą, pažiūrėsim, ar išgirs. Nagi, pasakykit, kad girdit. Girdėkit, prašau, girdėkit. Ar jūs visi be garsų žaidžiat, kodėl? Okei, okay, tarkim, tai to. Raivis yra serve, palaukit. Ne, jam tikresis priklauso, nėra jo. Būtume atsikeršę Raiviui. Okei, okay, žiūrėkit, aš jums padėsiu daimantų bloką ir bandom keliauti pas kažką kitą. Duck from C. Man atrodo, jis dalyvavo statinių konkursai. Šis sprogdina kažką, aš gestą įdėsiu, pažiūrėsiu, kaip sureaguos. Galvoje sprogo TNT, gestas atsirado, what the fuck. Oh. O, maladys, įveikiai. Uždėsiu jam čia daimantų bloką ant TNT. Va, prašau. Gerai, dabar reikia rasti tinkamą žaidėją, kuris būtų, va, čia manau visai gerai. Bet čia viską gali išgriaut, nes tas prankas yra žiaurus. Ir būtų gerai, kad jis būtų aveik, o ne miegotų kaip šitas. Ar jis aveik, palauk, nesuprantu. Jis čia čytina, ką jis čia daro? Tiek to, aš jį paliksiu ramybėje, jis čia kažkaip labai keistai elgiasi iš tikrųjų. Jo, labai keistai. Rolandis, va, prašau, Rolandi. Bet čia išgriausis viską. Ne, negerai. Rolandžiui padarysim kažką biškį švelniau. Karvių pilno prispaninau. Iškart žudai, kodėl žudai? Pasiliko, gink, nagi. Žiūrėk, maži karviukai. Skriaudi mažus karvikus, kas taip daro? Gavai už dyką raudonų karvių, nagi, pasilik vieną. Va, žydrių atspaninau. Prašau žydrių ir prašau blokelį. Lekiam toliau. Jis nužudė žydrių? No blokelis for you. No blokelis. Jeigu šitaip darai. Nekenčiu, aš tavęs nekenčiu, jeigu tai darai. Okei, okay, Lauris 2, va šitam paeitų, pa šitą paeitų. Gerai, pradžiai aš padėsiu čia tiesiog šitą, kad jis susidomėtų. Ir dabar žiūrėkit, dabar aš labai prašau, kad tik viskas būtų gerai, nes čia gali būti viskas labai blogai. Spam Ender Dragon. Boom. O, ne, išgyvenk, prašau. Šūdas, aš taip nenorėjau. Varyk, susirinksi daiktus, susirink daiktus. Ir šitas drakonas, žinot, ko jis ypatingas, jisai iš tam pasaulyje kažkodėl skrenda visą laiką tiesiai ir greuna viską, kas jo kelyje yra, va. Ir jis tai visą laiką...
Jis vėl mirs. Atitelino aš vėlį. Čia tavo daiktai kažkur va, prašau susirink. Ir jis va taip paskrenda ir viską vieną liniją greuna. Ir aš jį buvo spaudinęs pas Q-Cam'o, man atrodo, namuose. Ir mes jį penkiesią vėjome sustabdyti, nes jis būtų išgriovęs visą pasaulį. Ir jo neina pagautis, pažiūrėkit, kokius greičiu varo ir viską greuna. Plakit, mums reikia žinot ko? Reikia šito kardo. Reikia savo speed užstėti didesnį. Speed 10. Dabar aš krisiu daug greičiau. Ir turėčiau jį pagauti, reikia jį nužudyti, nes žvėris yra. Lemba, čia tokį tunelį iškasis, jis tok. Kodėl aš jo mušti negaliu? Aš jo negaliu mušti kažkodėl. Išsijungia vanišą. Okei, dabar turėtų atmušti. O, dabar eina gerai. Bandysim užmušti, bet jis čia viską greuna savo kelį. Toks žiaurus padaras, kodėl jis taip daro, tai aš neįsivaizduoju. Pažiūrėkit, kaip jis viską greuna. Pažiūrėkit, kiaurai visus blokus eina. Vargšė panda išskrido, ne? Koks žiaurus padaras, taip įdomu jį stebėti, kai šis viską greuna. O man baisu, kad jis nenulėktų iki kokio gyventojo namo ir kiaurai neišeitų. Okei, okay, reikia kažkaip užmušti, reikia užmušti. Kažkas dar išskrido. Nepagauno šio, blemba, būtų gerai, kad jisai jūra. Va čia pagausimės jį, čia pasitiksim, kur jisai. Aš nesuprantu, kuris dingo. Ar jis neskrenda, kol manęs nėra prie jo? Ar aš jį prisijaukinau? Va, okei, okay, čia turime jį užmušti. Čia gavosi taip, kad aš save pasiprenkinau. Okei, okay, smūgis. Okei, okay, čia užtruks labai ilgai. Okei, okay, jeigu aš spaminu, jisai lėčiau skrenda. Bet jeigu aš spaminu, aš labai mažai emdylino jaučiu. O, užmušiau. Easy. Perėjo Minecraftą. Reikia susirinkti XP būtinai. Nors neįsivaizduoju, kam jo reikia, bet reikia. Plakito, kur buvo tie kartu? Honda, va, paštą reikia varyti. Pasikviesk draugų, parodysiu prikolą. Ateikit, išleisiu jūs iš salono. Okei, okay, ačiū. Ačiū, mašinų salonas. Klausyk. Nauji Ford ir Mazda automobiliai. Žodžiu, nėra draugų, nėra drakono. Keliavom toliau. O, mantelis keivose. Įdomu, ar pamatė ar ne, nes ką tik vanišą įsijungiau. Pirmiausia, reikia patikrinti, ar jisai žaidžia su garsais. Jisai pamatė ir be garsų. Pabandom gestą čia atitelint. Bum. O, nešiu kudašiu, aš tik nešiu. Žodžiu, im blokelį, lekiam pas kažką kitą. Q-Cam'as. Okei, okay, atvarėjau pas Q-Cam'ą ir pas šitą bičą buvo jau paleidęs aną kartą drakoną. Galėčiau dabar paleisti. Tai čia, ači, kur aš ką tik buvo, what the fuck. Okei, okay, surinkau čia biškį šmaros. Ateikit, einam, parodysiu prikolą. Tai gali būt, kad jiem išnešė visą trobą. Ateikit čia. Gerai. Spawn mob, ender, dragon. Ir dabar bus reikalų, vėl pagalvos nemiriau. Bėkit, toliau mirsit. Padėk. Užmušt Q-Cam'ai. O tie išskrido. Į vandenį nukrito. Okei. Okay. Kokiais būdais, nežinau. O, viskas, va ir jisai varo. Bet matot, jis kažkur bando skrist, kažkur jam teikia gyvybę kažkas. Link bokšto ar link kažko. Man taip patinka, kad jisai tiesiog skrenda ir viską greuna savo kelyje. Gerai, Q-Cam'as ten su strėlėm šaudo. Aš su kardu. Viskas įveikėm. Perėjom mucu. Q-Cam'as susirinks XP. Nu gerai, tegulimo. Okei, okay, grįžtam prie biškį tvarkingesnio trolinimo. Lekiam pas kažkokį random žaidėją. Popa. Okei, okay, esam pas popa. O mes čia nebuvom pirmai? Nu nesvarbu. Aš padarysiu taip, pilną papūgų prispauninsiu. Papūgos forever. Kiek papūgų. Papūgų rojus. Tu begėdi. Ką? Dunelis. Pats tu. Dunelis. Ačiū, sako. You welcome, bro. Muša papūgas. Nu gražiai gražu. Jeigu taip, tada karvių dagausit. Tvarkykitės jau dabar. Jau dabar tvarkykitės. Laimingai. Čia visas zoologijos sodas. Karvėse nepatinka. Nu čia dabar. Okei, okay, esam pas Alvarą. Jis čia trobą statosi. Ką šitam čia nukreitus? Žinau, kaip išgazdinti galime jį. Jis gali... O, čia creeperis. Okei, okay, nesprogo. Jis gali pagalvoti, kad čia bus vardinas pas jį namuose. Aha, dabar atsispaudins vardinas. Atsargiai. Lemba, aš norėčiau atspaudinti vardiną, bet gal nereikia tik to. Būtų per žiaurų biškį. Paliksim jam demančiuką čia ir lekiam toliau, sugalvojau kitą prenką. Okei, okay, esam pas Gudicą. Gudicai padarysim taip. Padėsim čia va tokį Mickey Mouse'ą. Uždėsim kepurę, uždėsim šarvus ir parašysim taip. Labas, aš dievas. Ar turi mano auką? Jis nemato. Kaip atkreipdėjo dėmesį? Palaukit, reikia ferverkų. O, jis trašo. Okei, okay, ką trašys? Va dabar už šitą dievą supyko. Baudžiam. Jau greuna tą savo... Okei, okay, atvarim pas Gustelį, pabandysim su šitu tą patį prikolą. Tikėkime, šitas nebus toks piktas. Labas, aš dievas, ar turi mano auką? Priklauso nuo to, ką jis dus man, aš jam padvigubinsiu atgal. Take it or double it. Aha, turiu palalų. Okei, okay, laukiu. Nežiūrėk. Okei, okay, nežiūriu. O, labai patinka man, labai patinka. Kaip ir sakiau, jisai gaus dvigubai daugiau. Būtų davęs deimantų, būčiau davęs dvigubai daugiau. Bet dabar reikia pastatyti dvigubai didesnį pimpalą. Tarkim, dvigubai didesnis pimpalas. Nu ir dovanų paliksiu šitą. Prašau, laimingai. Okei, okay, dabar atėjo laikas biškį pasismaginti su kirvuku. Čia turim du kažkokius žaidėjus ir paversime jų visas grindis nedaraitų. Bum. Ar mainins? O mainina. Bum. Nespėjo. Da kartą. Vėl mainina. Nespėjo. Padarom taip. Uždėsiu vėl tą patį bičą. Labas, aš dievas. Ar turi dovanų? Nuo tavo atsakymo priklauso tavo lemtis. Kažkaip taip. Jeigu jis man šitą išmės, aš prisiekiu, aš jį nutrenksiu su žaibu.
prašau geresnių dovanų. Ok, kažką kuičia, kažką kuičia. O, išmetė nedraito pikeksą. Ačiū. Imkit atgal dovanų. Nežinau, nemoku apsimest Briusu visą galiu. Už tai, kad davė nedraitinį pikeksą, aš jums duosiu nedraito bloką. Prašau. Inspektoriai. Ok, ką veikia inspektoriai? Čia ta pati vieta, kur pirmai karvių pridėjau. Ok, manau, kad reikia šį kartą papūgų privaryti. Daug papūgų. What the fuck, what's happening? Padarom taip. Paukšt. Įmeskit savo auką į šitą skylę. Nuo to priklausys jūsų lemtis. Dabar reikia atkreipdėmėsi. Ok, pamatė, pagaliau pamatė. Įmetė plunksną. Gerai, ką mes už tai galim jiem padovanot? Galim padaryti jų grindis lavą. Set, lava. Undo. Gerai. Okei, okay, plunksna nėra blogai, plunksna taikos ženklas. Už tai mes jums duosim, kas susiję su plunksnom. Vištos jaučiu. Jūsų dovana atsižvelgiant į jūsų auką. Gerai, lekiam toliau. Paliksiu šim dar daimančiuką čia va visiems. Okei, okay, esam pas hopį 98. Kad jau turim vištos kiaušinį, galim prispaudinti čia pilną vištų. Nu va, nemažai višiukų. Jisai rožės mėto. Okei. Okay. Kodėl jis gėlytės susimėto? Višiukam gėlytės mėto. Už tai, kad tu fainas imk daimantų tau. Jis nenužudė nei vieno višiuko. Okei, okay, lekiam pas kažką kitą. Okei, okay, esam pas Kamilą. Ką galime šiai iškrėsti? Kačių jaučiu. Reikia kačių. Čia jinai pas kažką įsvetė atėjo. Dabar žiūrėkit. Tu, katės. Jis visas pabėgo. Jau katės. Ką reiškia jau katės? Dėsiu iš to kirbuko per galvą. Dar pradėk daužyt. Okei, okay, esam pas Chickenmaną ir jisai yra čia žiauriai gražiam keive. Mums reikia gesto. Pamatė, bet užstrigo gestas. Reikia paversti visą šitą žemę deimantais. Blok, va. Jisai užmigo. Kaip tavo sesuo gyvena? Micius. Ką Micius? Okei, okay, jisai panašu, kad dar tik tai pradeda žaidimą. Patrolinkime mes jį irgi su nedaraitu. Bum. Jam gali nukrist bambukai, bet gali nenukris. Dairosi. Galvoju, what the fuck? O jeigu lava? Ne, lava sudegs karviai, negerai. Auksas. Gerai, tiesiog aš jam duosiu deimančiuką, nes jisai dar čia labai mažai ko turi. Duosiu du blokelius deimantų, nes jis dar tik tai pradeda žaidimą, tai jam tikrai jie pravers. Okei, okay, esame pas Black Drama ir manau, kad čia paskutinis žaidėjas, kurį trolinsime ir aš noriu jam padaryti labai nesmagų garsą. Pažiūrėsim, ar jis girdės. Ta plekš plekš, tai jisai negirdi? Negirdi. Kodėl jūs visi be garsų žaidžiat? What the fuck? Reikia rasti kažką, kas su garsai žaidžia. Okei, okay, reikia protestuoti su ferverkais, ar jie turi garsus? Turi, okei. Okay, tai dabar galim padaryti tą dalyką su žuvim, kad būtų daug plekš plekš plekš. Bet gerai atrodo daug tų žuvų. Okei, okay, šaunu, išvalėt beveik visas žuvis. Prašau jums po daimančiuką. Paimkit! Ok, tai šiam karteliu jaučiu bus tiek. Šio serverio IP kaip ir visada rasite video prašyme. Ačiū, kad žiūrėjot, nepamirštum įvertinti šito video ir kaip visada, iki greito, atėte. Pusai logotipas su Ramūnu naujas tripas. Bytas ne vanduo, čia bus naujas trepo hitas. Maikas apvalus, sidabrinis ir taikus. Komentuoja pirmas, jei nebūk toks banalus. Tai mano miestelis. Pilna šia šaikos visada gėlių kiemelis. Antruki, šeštuki, penktuki, septintuki. Alkinu valšins tik Jurga geltonuki. 100 štukų.